Rokiškio krašto žmonės, gerbiami svečiai, iškilminga Rokiškio rajono tarybos posėdį skirta vasario 16-ąją. Lietuvos valstybės atgimimo dienai pradėsime Lietuvos Respublikos himną. Penktąjį kartą minima vasario 16-oji mūsų valstybės atkūrimo diena. Ilgoje tūkstančio metų mūsų Lietuvos istorijoje turime daug pažymėtinų datų. Tačiau ši diena užima išskirtinę vietą. 1918 metais padėjo šiuolaikinės Lietuvos valstybės pamatus. Nežiūrint to, kad naujoji tuometinė valstybė buvo istorinėmis šaknimis rėmėsi senuoju Lietuvos didžiosios kunigaikštystės valstybingumu. 18 metais Lietuva daugelio aspektų buvo nauja, moderni valstybė, sukurta remiantis tautų apsisprendimo principu, o ne kokio valdovo valia. Aktą sukūrė, pasirašė ir išplatino Lietuvos taryba. Pradėjau savo pasisakymą nuo to, kad esu įpareigotas vakar Seime dalyvavusių gausaus būrio rokiškėnų, rokiškėnų klubo pragiedruliai, atstovų, kurių dalyvavo labai daug, ir visų tų žmonių, kuriems artimas mūsų brangus kraštas, Rokiškio kraštas, sveikinimus. Kadangi vakar Seime įvyko labai rimtas renginys, kaip tik šios šventės išvakarėse, mūsų krašto žinomas fotografas Klaudijus Driskius, kuris išleidęs jau visą eilę albumų, bet galbūt daugiausia apie mūsų kraštą, kartu su Rokiškio krašto garbės piliečiu Andriumi Dručku, taip pat mūsų žemiečių istoriko daktaro Arūno Streikų ir kitais mokslininkais Seime surengė parodą, kurioje buvo demonstruojami dokumentai, partizano dokumentai, kuriuos išsaugojo mano jau minėtas Andrius Dručkus. 16-ąją su gilia pagarba minima tuos žmonės, prikėlusius mūsų tautą. Būtent jų tikėjimas ir moralinė jėga pažadino tautos viltį ir siekį gyventi nepriklausomais. Tai oficiali šventė. Ar dabartiniams 16-mečiams, 18-mečiams vasario 16-oji reiškia tą patį, kaip praėjusio amžiaus 8-ojo ir 9-ojo dešimtmečio jų bendraamžiams. Šiandien jų nuomenė vasario 16-oji ir jos pagimdyta tarpukario Lietuva geriausiai atveju asocijuojasi su Trispalviu ir istorijos vadovėliu. Tačiau reikia pasakyti, kad reikalai klostosi tikrai gerai linkme. Ir šios dienos mūsų renginiai rajone rodo, kad mūsų jaunimas tikrai nėra abejingams tiems laikams. Dabartinė 50-mečių, 60-mečių ir su to metinė Lietuva dar palaikė tėvų pasakojimą, Šapokos istoriją, visą tai formavo tam tikrą valstybės romantinę viziją ir tai buvo labai gerai. O svarbiausia, kad vadovaujant į šią viziją, ta vizija be jokių sviravimų ir kompromisų 90-aisiais metais mes vėl pasirinkome nepriklausomybės kelią. Sveikinu visus jūs, brangus žemiečiai, su vasario 16-ąją. Tegu ši diena pažadina kiekvieno jūsų širdyse įkvėpimą kurti savo krašto gerovę ne skambiais žodžiais, o gerais ir naudingais kasdieniniais darbais. Ir visai baigti norėčiau Justino Marcinkevičiaus žodžiais. Kraštas, kurį mes iš savo protėvių paveldėjome, yra mūsų. Vadinasi jis Lietuva. Ir norim, kad šis žodis iš pasaulio kalbos ir iš jo žemėlapių niekada neišnyktų. Su švente, būkit laimingi. Pasveikinsim 10 sutiktų žmonių, kaimynų, paspausim rankas ir pasveikinsim su Lietuvos valstybės diena, mes būsim pasveikinę 2000 žmonių. Tai vat ir bus masė šito renginio, jame dalyvaus 2000 žmonių. Šitą aš labai prašau ir linkiu padaryti. Aš jau padariau. Apdovanoju savivaldybės mero padėkos raštais Lietuvos valstybės atkūrimo dienos proga. Daiva Gaižiuvienė, Jūžintų seniūnijos, Čivilių kaimo bendruomenės pirmininkė, už aktyvų darbą Čivilių kaimo bendruomenėje, projektų rengimą ir įgyvendinimą. Prašome Daivą Gaižiuvienę ateiti. Vauti pradėjau prieš 4 metus. Labai
labai dideliais darbais, kažkokiais nuveiktais ar projektais pasigirti negaliu. Bet noriu pasidžiaugti savo kaimo jaunimu, kuri yra didžiausia atrama, sugebanti aktyviai veiklai įtraukti ir tėvelius, ir senelius, ir kaimynus. Pagal galimybės rūpiname savo kaimo įvaizdžiu, organizuojam talkas kaimo kapinių, gyvenvietės tvarkymui, kas mes dalyvaujam akcijoje darom. Vienas ryškesnių mūsų praeitų metų darbų tai buvo projekto Čvyliuose mano namai rengimas ir įgyvendinimas. Jūma dirbant Seniūnaičio darbą. Įgyvendinti, kad būtų patogiau gražiau. Tad labai dėkuoju dar visiems, kurie mane sveikino, įvertino ir aš mes kovosim už tai, kad obeliai gražėtų, gerbovis būtų geresnis ir dabar nusimato pas mums rekonstrukciją kelių, tas pagerės ir aplinkas pagražės. Sukuriant Bajorų kaimo bendruomenę. Prašom. Iš tokį įvertinimą. Malonu, kad tas įvertinimas turi tokią bendrą prasmę su mylimu darbu, kuris patinka ir kuris kiekvieną dieną teikia malonumą. Istorinis darbas tai yra pastovės istorinis stebėjimas. Suprantu, kad istorija visada prasideda per nuo asmenybės, nuo šeimos, nuo giminės, nuo valstybės ir nuo pasaulio. Šitų istorinių įvykių suvokimas ir pradeda suvokti, kad istorija tai nėra šimto metų procesas. Istorija tai yra šimtų, kelių šimtų, tūkstančių metų procesas. Ir kai tėva šiandieniniai kalboje minėjo, kad signatarai turėdami Mindaugo laikų viziją 18 metais realizavo savo idėją, kaip atsimti kaip tvirtybę, kuri tapo de jure, būtent puikiausia teisinė valstybė 20-20 eigoj, kaip ir šiandien galime mes pažvelgti, kokią turime gerą terpę Rokiškio kraštą. Tai yra unikali erdvė, kurioje mes galime prisiminti savo, būtent savo krašto istoriją. Per šią gyvenusios asmenybės, tai būtų puikiausia ir geriausia pamoka. Kokias šią gyvenusios asmenybės? Jeigu pasižiūrėtume tų žmonių istoriją, tai gali būti būtent tas pavyzdys. Rokiškio krašto erdvėje yra daug gausių tokių vietų. Sakykime, Rokiškio krašto bažnyčios erdvėje būdė tūkstantmečio istorija. Nuo pat pradžių 13 amžiaus atsiradimo iki pat, sakykim, 1885 metų. Statytojai puikiai suvokė tą gyvenimo situaciją. Kas atsitiks? Tarsi žiūrėdami visą, numatydami tuos procesus. Iš tikrųjų, karas, sakykim, praradimai, turto viskas, bet išvyko tos nuostatos, tos vat, būtent idėjas, tie simboliai, kad čia yra 800 metų istorija Rokiškiai. Rokiškio istorijai, archeologiniai kasinėjimai, kurie vykdami buvo vasarą, parodė, kad yra būtent kitų didybų Krašinskų istorija. Nebelinksimas mūsų kaimas. Mūsų kaime, Kalvių kaime, beveik viskas yra gerai. Mokamės ir dainas sudainuot, kadangi turim kultūros namus ir šiaurės kultūros namų darbuotojas. Ir kaimynai susirenkam pavakarot, ir darbuose pasidedam. Ir šiaip, man atrodo, kad viskas gerai. O apdovanojimai gaut, visada yra smagu. Ačiū. Šiaip pagrindinė darbovietė yra pirminės Rokiškio sveikatos centras, esu bendruomenės slaugytoja. Ir sakoma yra, kad reikia gydyti kūną, reikia gydyti sielą. Ir jeigu mano dainos padeda mano žmonėms ir apsilankimų punkte mažėja, vadinasi gydymas efektyvus. Ačiū.
Gerbiamas mere, gerbiami kolegos, šią iškilmingą dieną labai džiaugiuosi dalyvaudamas renginiuose Rokiškyje ir noriu paminėti, kad mūsų draugystė su Rokiškio kraštu prasidėjo dar pirmojo sambo prezidento Pranciškaus Eigmino laikų ir tęsėsi berods 20 metų. Tada dar Pranciškus Eigminas pamatė sunkias treniruočių sąlygas, rado galimybę padovanoti sambo kilimą ir vaikai galėjo sportuoti, turiningai užimti laiką ir vadovaujami savo trenerės Gitos Čečienės netruko ir pasipilti aukšti rezultatai, garsinantis ne tik Rokiškio kraštą, bet ir Lietuvą. Kreivų kaimo bendruomenės veikloje už bendruomeniškumo skatinimą ir įvairią pusę paramą organizuojant renginius ir šventes. Kiekvieną dieną tą patį darbą. Norėčiau labai visiems padėkoti seniūnui, bendruomenės pirmininkui, visiems už įvertinimą. Nuoširdus ačiū, esu tikrai labai nudžiugusi ir patenkinta. Ačiū labai visiems. Didžiuojasi turbūt labiau, kad gimiau ir užaugau Rokiškyje ir toliau nenustosiu garsinti šio krašto. Ačiū. Generalinį direktorių už nuopelnus Rokiškio vietos. Palinkėti ir taip norėčiau paprašyti, kad vertinkime tai, ką turime ir puoselėkime savo kraštą ir svarbiausia, tai nepamirškime jaunimą ir traukti visą tai. Ačiū. Susirinkusiems, naudodamasi proga, sveikinu visus šio iškilmingo rajono tarybos posėdžio skirto Lietuvos valstybės atkūrimo dienos proga, dalyvius ir linkiu visiems sveikatos ir energijos visapusiškai puoselėjant mūsų rajoną, savo gimtąjį kraštą, savo sodžių. Mes su vyru Algiu esame vidutiniai kaimo ūkininkėliai, jau ir amžiaus daugiau negu vidutinio, gyvename Konstantinavos kaime, kuris dėja didelės tempai sensta, jaunimą turime mažokai, tik vasaromis jo gerokai padaugėja. Abudu ūkininkaujame savo ūkyje, laikome apie 40 raguočių, porą kumelaičių. Turime nemažai ir gana įvairios technikos, kurios didžioji dalis jau gerokai senstelėjusi, kaip ir mes, bet ir naudojama. Todėl, kai reikia kam nors kokios pagalbos, ar kelią nuvalyti, ar kur žolės nukelti, ar pas gydytoją nuvažiuoti, ar kokį prašymą parašyti, laidotuvės padėti suorganizuoti, tai jau kiek išgalėdami ir pasistengėme niekam neatsakyti.